Sveiki draugai, jūsų dėmesio į video prezentaciją apie mūsų komandos projektą pavadinimu QuickAdmin. Ši prezentacija turėjo vykti per Laravel Vilnius Meetup eventą. Bet eventas buvo atšauktas, tai nusprendžiau padaryti video formatu tą pačią prezentaciją ir galbūt paskleisti didesnę auditoriją. Daugiau žmonių pamatys, negu kad būtų fiziškai atėję ir atvažiavę į Vilnių į Meetupą. Taigi šita prezentacija apie Laravel paketą QuickAdmin, kuris išaugo iki, galima vadinti, verslo. Paaiškinsiu, kodėl arba taip arba ne, patys spręsit, ar tai yra verslas ar dar ne. Bet apie viską iš eilės. Tiesa, istorija tiem, kas su Laraveliu nedirba, trumpai, kad suprastumėt apie ką čia. Laravel yra PHP kalbos frameworkas, įrankis, vadinkim, o QuickAdmin yra ant to frameworko sukurtas dar vienas įrankis greitesniam kodo rašymui, kodo generavimui. Pats aš esu programuotojas, galima vadinti vis dar, bet jau persijungiu labiau link verslo, labiau projekto vadovas, prie klientų, randu klientus, po to kartais pats programinu, kartais duodu komandai, deleguoju. Tai vat tokia yra istorija plius minus. Ir kas gavosi būtent su šituo QuickAdminu, pradėkim nagrinėti. Prasidėjo viskas dar tada, kai buvo Laravel 4 versija. Tiem, kas nežino, dabar neseniai išėjo Laravel 5.4. Tai Laravel 4 buvo prieš kokių gerų porą metų, jeigu ne daugiau, kai aš gyvenau Londone ir freelancinau po darbo. Tuo prasme, rasdavau projektų, dažniausiai per Upwork, tiksliau tuo metu dar buvo Elance ir Odesk, dvi darbo biržos didžiausios online. Po to jis susijungė ir tapo Upwork. Tai gaudavo klientų vieną kitą ir pamačiau dėsningumų. Pamačiau, kad beveik kiekvienam projektui reikia administravimo panelės. Įvairiai vadinamas tas daiktas. Admin panelė, back office'as, back end'as. Nu, ta prasme, visokių variantų galima girdėti. Bet susiveda į tą patį duomenų valdymo pultas kažkoks. Tai va, tai Laravel 4 laikais. Trupučiu kavos atsigersiu. Laravel 4 laikais buvo sukurta pora tokių projektų. Čia screenshot'e matomas yra vienas projektas prancūzų kompanijai valdyti savo duomenis. Ir iš to kilo mintis, taigi kartojasi tos formos, kartojasi tie laukai, kodėlgi nepadarė sistemos, kuri generuotų tą kodą automatiškai. Ir padarėm, ne vienas padariau, tada jau buvo komanda, prisijungė dar keli žmonės, keli kiti freelanceriai, kuriem aš, nu, ne tai, kad deleguodavo darbus, bet pasidarindavo projektais, vadinkim taip, kai nespėdavo pats. Tai padarėm tokią pirmą versiją, to QuickAdmino net ne taip vadinom Laravel Admin ar kažkas tokio, kurio principas buvo toks, kad yra JSON formatu JSON failas, kuriame aprašyta, kokie laukai reikalingi lenteliai, ir tada tu praleidi artizan komandą, man atrodo, kiek atsimenu, ir tau sugeneruoja visus reikalingus failus į tavo Laravel projektą. Tai yra failus, tai kontrolerius, viewsus, modelius, dar jeigu kažko reikia ir panašiai. Ta sistema plėtėm, daugiau laukų atsirado, daugiau poreikio atsirado, ir ant to tame tarpe kepėm ir projektus. Daugiau projektai buvo tie, su kuriais aš dirbau mažesni, tokie mėnesio, dviejų mėnesių trukmės, kuriem vat, reikalinga buvo tokia adminkė, arba kai kurie projektai buvo tik adminkė, tik ta admin panelė, tai tas generatorius visai pasiteisino, ta prasme, kad mes galėjom greičiau klientui duoti rezultatą ir atitinkamai potencialiai daugiau užsidirbti, nes jeigu ten, sakykim, fiksuota kaina už projektą, tu padarai greičiau, tai tu gauni daugiau pinigų. Ir taip tęsiasi iki tol, kai kurie projektai paėjo, vadinkim, ta prasme, iššovė iš tų Upwork'o projektų, kai kurie liko ilgiau, kai kurie klientai norėjo daugiau visokių patobulinimų, ir iš to mūsų generavimo, pirmai sugeneruoto projekto ir paprasto išaugo ten griozdai. Vienas iš tų griozdų jūsų ekrane yra paskolų valdymo sistema klientų iš jungtinių valstijų. Bet esmė tame, kad modelis pasiteisino. Mes kepame projektus, nu aš tai vadinu kepiklėlė arba projektų kepimu. Kai kurie iš jų išauga iki didesnių pajamų, tuo metu fone vis dar yra mūsų tas QuickAdminas, kuris padeda mums prireikus. Tik tai tuo metu pradėjom pastebėti, kad tas QuickAdminas reikalauja vis laik patobulinimu. Su kiekvienu projektu atsiranda poreikis, kad kažkoks laukas turi būti su kažkokiais parametrais.
arba kad kažko trūksta ir panašiai. Tai tada nusprendėm įkelti visą tai į open source. Kad, nu, du dalykai buvo, dvi idėjos. Vienas dalykas, kad galbūt mums kažkas padės ir ta prasme, bendruomenė tobulins tą produktą kartu ir pridės daugiau ir laukų ir settingsų ir panašiai. Bet mano mintis, kaip labiau verslininko, sakykime, buvo, kad tokio package'o turėjimas duoda pliusų prieš užsakovus. Jeigu, sakykime, užsakovas nori projekto, yra ten 50 kandidatų apvorkę, kaip dažniausiai jį, ir aš prašau, kad jeigu jums reikia administravimo panelės, tai mes turime tokį package'ą, kuris sutaupys jums laiko ir mes padarysim greičiau. Tai buvo didžiulis pliusas psichologinis kliento akise iš, nu, iš dviejų pusių. Vadinkime, viena pusė, kad mato žmogus, kad aš su Laraveliu dirbu, kad mes kuriam package'us netgi ir, nu, ta prasme, tai priduoda svorio, čia kaip žmogus būtų išleidęs knygą, pavyzdžiui, ar kažkas tokio. Tai jau konsultantas aukštesnio lygmens. Nu ir kitas dalykas, aišku, suveikdavo tas psichologinis faktorius, kad, o, padarysit greičiau, tai labai gerai, arba pigiau netgi gaudo visi kartais. Tai va, tai įkėlėm į GitHub'ą kaip nemokamą package'ą, tada aš jį tarp reklamavau visur, tam per savo Laravel Daily, beje, laravel.com yra tinklaraštis, kurį aš pradėjau prieš pusantrų gal metų, dabar jau dar vėl gyvendamas Londone, rašyti straipsnius apie Laravelį ir tada ir tweetant pradėjau Twitter naudotis aktyviau ir tas žiauriai padėjo. Nes jau po to nusprendėm, vat šitoje vietoje nusprendėm, kad Laravel Daily bus ne tik tai blogas, bet visas brandas, visas ta prasme, paketas mūsų kaip komandos. Packages, tai nėra įmonė kažkokia, UAB Laravel Daily ar kažkas tokia, bet tai yra mūsų komandos, inkim, oficialus nominalus pavadinimas yra Laravel Daily Team dabar jau, tai tinklaraštis yra tik tai viena iš dalių to puslapio, o pagrindinis puslapis yra mūsų komandos reklama mūsų paslaugų. Tai va, po to brandu, kas čia man dabar šita, po to brandu nusprendėm pakišti vat savo tą kur, kad ne, palaukti, čia geriausiu kavos, kažkas sugerti. Reikėjo daug prasidainuot ar operą kažkur lankyti vaikystėje. Gerai, grįžtam prie temos. Tai žodžiu, yra package'as GitHub'e. Va čia yra screenshot'as iš to, ką jis dabar pasiekė per nu, metus, gal daugiau biškį. Kiek žvaigždučių, kiek forkų, kiek komitų. Ta prasme, jisai tuo metu buvo aktyviai palaikomas, po kurio laiko tapo nebeaktyviai palaikomas ir tuoj parodysiu, kodėl. Bet principas išliko tas pats. Mes vis dar kepame projektus, vis dar kokia adminas padeda pičinti klientam. Na, čia yra pavyzdys, kaip aš rašau vieną iš eilučių klientam. Yra demo versija, kuri beje šiuo metu nebeveikia, man atrodo, nes mes pakeitėm domeną. Tai va, tai kai tokį parašai klientui, tai priduoda pliusų ir tas modelis veikia ir mes galim ramiai dirbti ir uždirbti pinigų. Bet atsiranda verslo gislelė pas mane ir tiksliau net ne verslo gislelė, realiai buvo taip, kad vis daugiau programerių klausinėdavo manęs, o tai kaip, neatsimu tiksliai kokį buvo klausimą, bet žodžiu, jaučiau poreikį iš pačių programuotojų, kad jiem to įrankio reikia ir jie mielai sumokėtų už kažką rimtesnį, kai tas įrankis būtų toks nu, rimtesnis, palaikomas su suportu ir panašiai. Tuo pačiu pažiūrėjau, kad Code Canyon puslapė yra panašių skriptų, visokių adminkių, generatorių su frontendu ir visokių, ir ten žmonės pardavinėja po tam $20, $50. Ir panašiai tai pagalvojau, o kodėl ne. Tik šitoje vietoje atsirado tokia pusiau revoliucinė idėja, kad daryti ne kaip package'ą, ne kaip parsiunčiamą įrankį, o kaip online generatorių, kur principas būtų toks, užeina žmogus, sukuria savo administravimo panelę vizualiai, tai yra nurodo, kokie laukai, kokie ten, kokie meniu punktai, kokios teisės ir taip toliau. Ir galiausiai jam sugeneruoja visus failus ir jis gali parsisiųsti visą Laravelio admin panelę ir toliau jau pasileisti pas save ir kodinti su Laraveliu. Atrodė tai pradžioje labai sudėtingas darbas, tai dėl to mes jį atidėliojom, bet kai buvo toks laikas, kai buvo mažiau sakykime, klientinio darbo, buvo kažkiek rezervė pinigų iš to, ką mes uždirbom per tuos metus.
ir nusprendėm visgi skirti, tiksliau aš nusprendžiau skirti savo biudžetą ir sukurti. Tai pasirodė iš tikrųjų sudėtingas darbas, kaip ir planavom, ir buvo daug visokių versijų ir panašiai, bet buvo sukurtas ir paleistas, dabar gyvuoja kažkur jau pusmetį. Dėl to, kad po pusmečio aš galiu papasakoti visą tą kelią iki pirmųjų rezultatų ir papasakoti, kas veikia, kas neveikia. Šitoje vietoje pagal prezentaciją turėjo būti demo, pabandom. Aš iškrausiu chromą. Taip atrodo admin panelės kūrimo įrankis. Taip, galima pasirinkti, kokia Laravelio versija naujausia yra 5.4, dar yra pora parametrų, neseniai paleidom ir dizaino temas. Pavyzdžiui, pasirinkimo admin LT neseniai yra populiariausia internete, galima skirtingom kalbom padaryti tą, kad adminkė būtų. Ir spaudžiam Create. Tuo metu pas mus serveryje susikuria jūsų projektas, jūsų failai, tame tarpe duomenų bazės lentelės ir taip toliau. Ir va, jūs patenkate į savo kol kas tuščią admin panelę su galimybe diegti modulius. Yra visokių čia nustatymų ir panašiai, bet principas toks, kad tuščia admin panelė turi tik tai vartotojų valdymą, o po to per menius arba modules jūs galite pridėti kiek tik norit, ko norit. Pavyzdžiui, jeigu norit naują meniu punktą, sakykime projects, ir tas projects turės tokius laukus kaip ten project title, tada koks nors ten kitas taukas, ten long text description ir galima permissions dar pakeisti, spaudžiam save, generuoja jisai tą vadinamą CRUDą. CRUD yra abreviatūra nuo create, read, update and delete, iš principo tai vienas meniu punktas atitinka. Tai va, tai susikūrė meniu punktas project, parodoma žmogui, kokie būtent failai buvo sugeneruoti 23 šiuo atveju. Galima peržiūrėti bet kokį tekstą, o kontrolerį šiuo atveju, online galima peržiūrėti ir online galima ir pasižaisti. Tu paspaudi projects, tau iššoka tuščios laukas ir tu gali įvesti duomenis. Gali saugoti, gali. Tu prasme, tu turi visą admin panelę, tarsi tai būtų pas tave kompe, tik tai gyvai generuojama online. Ir tada, kai tu jau prigeneruoji visko, ko tik tai ten reikia tavo adminkį, tada tu spaudi download admin panel. Ir per kažkiek laiko, čia turėtų būti kokias 5 sekundės, lauksim, o kaip tik dabar dar vieną progą kavos atsigerti. Va. Yra prasiunčiama mano ta admin panelė. Išarchivuojam ją. Ir matom štai ką. Matom pilną sugeneruotą mūsų Laravelinį projektą su visais reikalingais failais, tame tarpe mūsų yra tas pats projects controller. Ne, Sublime'as atsidarė. Nu va, tas pats kodas. Ir iš principo viskas, ko reikia, tai tiesiog paleisti tą projektą lokaliai, Composer install praleisti, ten visas pagrindinės komandas ir viskas, žmogus turi admin panelę. Tai va toks projektų principas yra krūva ten visokių dar nustatymų ir ten paslėptų dalykų, bet va parodžiau esmę. Grįžtam prie to, kas iš to gimė, kas iš to išaugo. Nusprendžiam pat pradžio tai daryti kaip verslą. Yra toksai madingas dabar terminas SaaS, Software as a Service, tai galima galbūt tai vadinti Software as a Service, bet ne visai taip, nes Software as a Service dažniausiai yra mėnesinės prenumeratos principas, kaip pavyzdžiui, tu moki už kokį Trello, Slack ar MailChimp kas mėnesį. Čia pas mus buvo kitas modelis, pas mus buvo, tu gali kiek nori, ko nori generuoti ir gali peržiūrėti failus kiek nori, bet jeigu nori parsisiųst, tu moki $9.99. Ilgai diskutavom, kas čia gali būti kokia kaina ir galiausiai kažkaip vat, priėjom prie tokio vidurkio, kad vienas projektas, už kurį tu sumoki $10, tau sutaupys potencialiai valandas arba galbūt dienos laiko, kad nereikėtų kodinti tos pačios adminkės rankomis. Ir paėjo, nu kaip paėjo, buvo pirmas pirkimas, tai jau, ta prasme, tas vadinamas proof of concept ir įrodymas, kad visų pirma, kad veikia apmokėjimas, o visų antra, kad realiai yra kažkas, kas realiai pirko ir kas panaudoja. Tai vat, kas čia rugpjūčio 19 buvo oficialus pirmas pirkimas per Stripe, čia aišku, tas 999 tai yra gražus skaičius, realiai po mokesčių lieka kokie $6 kažkas tokiam po visų, ten Stripe'as, tada
mokesčiai valstybės ir ten visokių tam valiutų konvertacija tame tarpe ir panašiai. Tai va, bet, nu, pinigai kaip ir atėjo. Bet tada pasipylė, vadinkim, problemos. Mintis iš to, pamoka iš to, niekada pirma versija, bet kokio produkto nebūna gera. Visada būna paleidžiama. Atsiprašau, aš yra paleidžiamas su bugais, su netikslumais, su neapgalvotais dalykais. Ir žodžiu, buvo taip, kad kokį mėnesį, ar net kelis mėnesius, buvo toksai labai keistas laikotarpis. Lyg ir sistema veikia, lyg ir žmonės perka kai kurie, bet yra mum patiems sunku tobulinti, nes yra architektūriniai sprendimai, kai kurie blogi, sunku plėsti, bugų nemažai ir taip toliau. Nu, tai va, tai žodžiu, sėdom, grįžtam į laboratoriją, kaip šitam paveiksliuke. Ir buvo tikrai nemažai darbo įdėta kai kurių dalykų perrašymui nuo nulio. Netgi pati sistema buvo perrašyta nuo nulio. Net nežinau, kiek kartų, gal 3 sumoj, jeigu skaičiuot pirmus. Tai va, ir kai kurie ten esminiai dalykai buvo dar dalim perrašomi. Tai žodžiu, tobulinam laboratorijai. Tuo pačiu metu aš varau marketingą per visur. Kadangi turėjau tą Laravel Daily blogą, tai va, rašau tenais, kad mes paleidom tą, paleidom aną. Ten vat, paleidom 5.3 versiją, tuo metu buvo per naujienaškį, siunčiau per GitHub'ą, tame tarpe, vat, kur mūsų nemokamos package'as buvo. Tai įdėjau ten nuorodą, kad išbandykit mūsų naują online versiją. Dar visokių ten per Twitter'į, žodžiu, naudojus visais kanalais ir reklamuoju. Tame tarpe paleidom keletą projektų, kur parodytume, kas per rezultatai gali būti išgaunami su tuo QuickAdminu. Ir vat kairiai yra Powered By, yra emailas mūsų, Laravel.com yra realiai egzistuojantis puslapis, kur galite užeiti ir pasitikrinti savo Laravel žinias. Jis yra kokių 90% sugeneruotas su QuickAdminu, supildytas realiais klausimas apie Laravel, 70 klausimų, kuriuos aš pats pildžiau, ieškojau internete ir formulavau. Tai galite pasitikrinti savo žinias, kas dar nesitikrino. Ir va, ir nemažai skaičiai buvo. 1700 userių prisiregistravo, pamatė Laravel'ą, kai kurie iš jų pamatė QuickAdminą. Tai tas marketingas pakankamai gerai suveikė. Taip pat startavom blogą, pradėjau rašyti apie tai vėlgi, ką mes naujo paleidžiam, kokias išvados iš to. Rašiau beje ne tik tai, rašau iš tikrųjų, ne tik tai apie QuickAdminą, bet ir apie šiaip rinkos tendencijas, pavyzdžiui, kokios yra admin panelių ten temos populiariausios, kokie yra package'ai naudingi, tai ne tik yra apie QuickAdminą blogas, tai yra toks labiau naudingo turinio blogas ir vis labiau aš planuoju ateityje įplėsti iki to, kad būtų naudingi straipsniai labiau, o QuickAdminą naujienos būtų koks kas 5 straipsnis, kažkas tokio. Nu ir atėjo rezultatai iš to viso marketingo ir tos laboratorijos ir atėjo žmonės, kurie pradėjo realiai mus promotinti ir rašyti Twitter'į. Šitas tweetas buvo, ta prasme, tiesiog pasirodė ir aš nei čia aš prašiau, nei čia mes kažkas stengiamės. Žmogus nuoširdžiai parašė, kad jam QuickAdminas patinka ir jam sutaupė laiką. Po to susisiekėm su to žmogum, jisai pasirodė vienas iš aktyviausių mūsų userių, iki šiol susirašinėjom. Tai vat susirado pirmos reakcijos tiek Twitter'e, tiek mailu, tiek į customer supportą, į live chatą. Žodžiu, atsirado realių žmonių, kurie mums dėkoja. Tai yra pirmas labai, labai geras teigiamas rezultatas. Kitas teigiamas rezultatas su laiku kilo ir lankomumas paties puslapio QuickAdminPanel.com. Čia šitas grafikas yra labai su bloga skalė, bet neišgavau greičiau, kaip greičiau parodyti. Čia yra kas mėnesį, yra 3 mėnesiai. Yra, kažkai yra September, October, November. Ir tas grafikas neatspindi. Čia nėra iš tikrųjų kreivė tiek kylanti, čia nėra hockey stick growth vadinamas. Bet, per lapkričio mėnesį 3000 vizitų padalinus iš dienos skaičiaus, tai, sakykime, po 100 žmonių per dieną ateina. Čia per dieną, tai jau yra nemažai ir taip stabiliai. Kitas dalykas, iš kur jie ateina, vis daugiau kyla procentas iš search engine'o, iš Google. Tai yra veikia tas SEO, nors mes kažko labai ypatingo su SEO nedarėm, išskyrus galbūt tą blogo rašymą, bet pradėjo mus indeksuoti pagal tam tikras frazes. Tuo labiau, kad konkurentų netiek ir daug tuo metu atrodė. Vėliau parodysiu, kad iš tikrųjų jų daug. Tai va, tai 23% šiuo atveju yra iš Google'o ir tas procentas didėja.
Dabar greičiausiai yra apie kokių 40, kažkas tokio. Ir čia yra pavyzdys. Jeigu įrašant Laravel Admin Panel, čia aš esu atsijungęs nuo visų Gmail ir nuo visų personalizavimo akkauntų. Įvairiai ten pagal tai, kaip žmonės, sakau, su kokia našykle ir ar prisijungia, ar neprisijungia, bet mūsų du rezultatai yra visada pirmame puslapyje. Tai yra oficialus Quick Admin Panel ir dar tas pekeris, kuris vėlgi pirmoji lūdė turi nuorodą, kad išbandykit mūsų quickadminpanel.com. Tai, nu, ne veltui iš čia ateina iš Google, tai suveikia. Tai čia išvada, kad tas SEO menas, jisai egzistuoja, bet jisai gal ne tiek svarbus šiais laikais, aišku, priklauso nuo projekto, nuo nišos ir nuo konkurencijos, bet mūsų atveju, darant nieko labai ypatingo su SEO, vat, rezultatai tokie su Google. O bet tačiau, pažiūrėjus į Stripe'o ataskaitą ir dashboardą ir grafiką, pinigais ne kažką. Čia yra 3 mėnesių statistika ir per 3 mėnesius mes uždirbom nedaug nemažai 100 svarus. Tai padalinom iš mėnesių, sakykime, tai yra 5 svarų per mėnesį, čia iki mokesčių. Visi po mokesčių lieka kokių ten 3-5 kažkas tokių svarų per mėnesį. Tai čia neatperka ne tai, kad programerio laiko, čia neatperka mano šitos prezentacijos, vadinkim, laiko ir paruošimo neatperktų. Tai nusprendėm, kad reikia kažką daryti. Susėdom, pamastėm, pasinagrinėjom, ką žmonės daro, kaip žmonės naudojasi, kodėl neperka, kaip jungiasi, nes lyg ir žmonių daug, lyg ir lankomumo daug, bet pirkimų mažai, konversija maža. Tada aš pirmiausia, ką aš nuėjau, aišku, nuėjau išsiverkti, kadangi mėgstu parašinėti ir kartais ir video pafilmuoti, tai į mediumą išsiverkiau, kad va, tokias ir tokias pamokas išmokau, kad tai yra sudėtinga, kad tai yra, nu, taip pasme, kad gyvenimas blogas ir panašiai. Ir pagrindinė turbūt pamoka iš to, kad visiškai kitaip veikia dėsnį, jeigu tu esi programuotojas ir programuoji klientams, tik į paslaugas programavimo klientams. Ir tu dažniausiai dirbi arba su vienu klientu, arba su keliais, ir tu esi iš principo pardavęs savo paslaugą, tau tik reikia rezultatus pateikti, taip prasme, suprogramuoti rezultatus pateikti, tau vienas projektas atneša ten kažkiek tūkstančių pinigų. Su produktu yra kitaip. Su produktu yra daug potencialių klientų, kaina yra daug mažesnė, ir tu kiekvienam turi parduoti. Taip prasme, iš principo vyksta pardavimo procesas. Tai, kad tu esi sukūręs, tas package'as ar kokia minas ar bet kas, tai yra tik tai icebergo viršūnė. Realiai, kai tu eini į produktą, tu turi būti pardavėjas, tu turi būti marketingistas, tu turi būti SEO galbūt specialistas, jeigu reikia. Ir tas persijungimas galvoja tarp produkto ir paslaugų verslo, tai tiesiog kiti dėsniai veikia. Tai jums patarimas, jeigu kas dabar programuojat ir gerai gyvenat ir norit kurti savo produktą ir iš jo uždirbt, iš jo tiesiog uždirbti nepavyks. Jums reikės tapti verslininkais ir pardavėjais ir klausimas, ar verta. Ir ar tai bus paprasta, nes greičiausiai nebus paprasta, nebent jūs užšoksit ten kažkokios nišos, kurie ten auksų gysla būtų. Tai čia pagrindinė pamoka. Ir atradom problemą po visų tų mąstymų ir panašiai. Įdingas buvo modelis, kurį mes pasirinkom, tai yra nemokamai peržiūrėk, o parsisiunčiant mokėk. Tai tas parsisiuntimas ir būtent buvo galutinis rezultatas, kurio žmonės negalėjo ištestuoti ir pačiupinėti. Tai žmogus negalėjo nemokamai pasisiųsti panelis, pasivaužinstaliuoti ir pažiūrėti, kaip jinai realiai veikia. Jisai matė failus atskirus, bet nebuvo jokios garantijos, kad jie veikia ir buvo labiau kaip kodo generavimas online, kurį tu gali pažiūrėti, padaryti copy-paste iš principo ir pas save nukopijuoti kodą. Ir buvo daug tokių, kurių būtent taip ir darė. Kam mokėti, jeigu kodas yra pateikiamas online, tu tiesiog darai daug copy-paste, tas užtrunka, nežinau, ar tas užtrunka trumpiau negu kodą rašyti pačiam, nes po to vis tiek tą kodą reikia koreguoti kažkiek tai. Bet vat, buvo daug tokių, kurie nemokėjo ir naudojasi view files. Dėl to nusprendėm keisti modelį, būtent kainodaros. Problema antra. Buvo labai sudėtinga, mes patys po to pabandėm kelis kartus ir supratom, kad mes padarėm griozdą.
kad norint sukurti naują meniu, buvo taip, kad tu sukūri meniu, ten yra dar krūva nustatymų, daug funkcijų, ten ar generuoti API, ar naudoti soft deletes, ar naudoti ten tą ir aną, tada kiekvienam fieldui buvo krūva nustatymų. Ir buvo didelis langas, kuris atbaidydavo iš principo žmonės, išgazdindavo galbūt net. Mes pažiūrėjom konversiją tų, kurie užsiregistruoja su tais, kas realiai kažką sukuria, bent vieną krūdą. Ir pamatėm, kad tik tai kažkur kas penktas ar kas ketvirtas sukuria bent vieną krūdą. Tai įsivaizduokit, žmogus skyrė savo laiko registraciją, užpildė formą, jam sugeneravo admin panelę, jisai pasižiūrėjo ir išėjo. Ir tokių buvo 80% ar 70%. Tai yra didžiulis skaičius. Aišku, iš dalies tai yra pateisinama, nes tikrai yra žmonių, kurie tiesiog atėjo pasižiūrėti, kaip tas atrodo, ir jie tikrai nenorėjo nieko kurti. Dar yra kita dalis žmonių, kurie nežinojo, ką kurti, nu, ta prasme, paliko tai ateičiai, kad, nu, ta prasme, kai žinosiu, ką kurti, ką vest, kokio projekto man reikia, tada ateisiu. Bet tame tarpe buvo nemaža dalis problemos, kad buvo sveikingas tas user experience vadinamas, ir mes nusprendėme jį supaprastinti. Ir padarėm du dalykus, du pakeitimus. Vienas dalykas – kainodara. Iš pirmo žvilgsnio galima teikti, kad mes pakėrėm kainas, bet realiai mes pakėrėm kainas ir pasiūrėm daugiau paslaugų. Tai yra metinis planas, kol kas metinis. Jisai, nu, tai prasme, jisai šiam momentui, kadangi tiek projektas tai gyvuojasi, realiai yra vienkartinis mokėjimas. Po metų žiūrėsim, kas bus. Bet yra taip, kad žmonės nemokamai gali viską išbandyti, su, ta prasme, su kurti krūdus, parsisius, peržiūrėti kodą, instaliuoti modulius, apie modulius atskirai papasakosiu. Tik tai ribotas skaičius, tik tai viena adminkiai ir tik tai 5 krūdai. Ir supporto, pažinom, tik tai mailu. Tai žmogus, žodžiu, pasižaidimui turi viską, ką tik tai nori. Bet jeigu nori profesionalistinių modulių, vėlgi apie jūs to papasakosiu, daugiau admin panelių, daugiau projektų ir neribotą skaičių krūdų ir live chat supportą, tada moka 999. Ta pati kaina iš principo. Tai mūsų, vadinkim, traktavimu, tai kas buvo vienas projektas 999, dabar yra 3 projektai 999, tai mes kaip ir padarėm beveik nuolaidą šitoje vietoje. Bet principas yra taip, tarp free ir 999 yra, kad pasižaidimui užtenka free, bet norint sukurti rimtesnį projektą, free tikrai neužtenka, nes yra tik tai 5 krūdai. Tai jeigu žmogus nori tikrai, kaip nu, išbandęs kurti kažką rimčiau, jis tikrai sumokėtų. Kitas dalykas, unlimited plan, jisai, nu, du dalykai, tiksliau, gal 3 dalykai. Krūdų irgi neribotas skaičius, bet neribotas skaičius yra adminkių, tai yra kurti kiek nori projektų gali. Su bet kokiais moduliais, yra pas mus 3 planų moduliai, vėlgi prie jūsų grįšiu, ir gauna prioritetinį suportą. Tai yra, jeigu žmogus kažko pagidavo, kažkas funkcijos, ir jinai yra logiška, jinai eina pas mus darbų sąraše į viršų į priekį. Jeigu kažkokia yra problema su adminkė, tai tie žmonės yra aptarnaujami greičiau eiliai. Kažkas tokio. Ir va čia yra principas, skirtumas tarp professional plano ir unlimited plano, tai professional yra tokiam rimtesniam pasižaidimui tam kartui, vadinkim, sukurti porą projektų, bet jeigu nori savo, sakykim, turi arba agency, arba komandą ir kiepi projektų daugiau ir nori visko daugiau ir nori gauti supporto dar priority, tai ir plus dar nori paremti mūsų projektą. Nemažai žmonių mokėjo būtent iš tos pusės, kad, nu, ta prasme, $30 paremti tokį projektą, kad jis neužsilenktų. Tai tada mokė už unlimited planą. Tai va, tokia kainodara. Ir pristatėme modulius. Moduliai tai yra kažkas panašaus kaip pluginai WordPress'ui arba tam tikrose framework'ose ar CMS'ose. Įvariai vadinami pluginai, addonai, kas ten dar yra komponentai, moduliai tame tarpe ir panašiai. Tai įvedėm galimybę sugrupuoti tam tikrus krūdus, tam tikras funkcijas į modulį. Pavyzdžiui, time management modulis yra 4 krūdai, man atrodo, tipai, projektai, laiko, time entries ir reportai. Tai yra iš principo savo laiko valdymui tas moduliukas krūdas. Expense management yra expense categories, income categories ir entries ir reportai vėlgi. Contact management yra kompanijos ir kontaktai. Tai yra
Iš principo, modelis yra rinkinys tų krūdų, kur mes pagalvojam, kokie laukai yra logiškiausi, būtent va, tai specifikai, tai temai. Ir vieno mygtuko paspaudimu install, tu gali įkelti modulį pas save, kuris sukuria tuos krūdus. Ir tau nereikia po vieną failą, po vieną, tai yra lauką, paksnuoti ir kurti. Bet po modulio instaliavimo tu gali koreguoti tuos laukus vėliau. Pridėti savo, nuimti ten kažką, ištrinti ir panašiai. Ir tas pakankamai pasiteisino, kaip aš va, čia vadinu tinginiams, tai iš tikrųjų taip ir yra, kad žmogus prisiregistruoja, tada užinstaliuoja modulį ir tada pamato greitai, kaip sistema veikia. Neįdedant per daug labai darbo, kažką kuriant ar kažką ten bandant suprasti. Ir ką jūs savo galvojat? Pasiteisino tos dvi teorijos, du pakeitimai, žmonės pradėjo pirkti. Tame tarpe, manau, suveikė ir tas psichologinis dalykas trijų kainų variantai. Žmonės pamatė, kad 999 nebe didžiausia kaina, o yra tik tai tarpinis etapas, tai jau rimčiau pradėjo žiūrėti. Ir bendrai yra toks psichologinis momentas, vis labiau aš skaitau apie verslą, kad maža kaina ne visada yra privalumas. Jeigu tu pakeli kainą ir jinai yra didesnė, tada pradeda žiūrėti rimčiau. Pas tave pradeda ateiti rimtesni klientai. Nes tikrai yra žmonių su didesniais pinigais ir jiems tas $29 yra tikrai, nu, nežinau, 5 kavos puodelių Londone, pavyzdžiui. Ar ten, nu, kažkiek. Tai va, tai tas kainos alia pakelimas ir įvedimas to unlimited plano, aš manau, pasiteisino. Ir kažkur gaunasi dabar per pusę. Pusė žmonių perka mažesnį planą, pusė perka didesnį planą. Ir va čia yra ataskaita iš to laikotarpio, kur aš rodžiau iki, buvo lapkričio pabaigos, man atrodo, buvo tokia stagnacija, tai pažiūrėkite dabar skirtumą. Ir dabar gaunasi, kad per mėnesį, dabar vat, aš įrašinėjau tą vasario paskutinę dieną, tai sausis ir vasaris nusistavėjo ties tuom, kad per mėnesį gaunam apie 500 eurų pajamų. Aišku, po to eina mokesčiai ir panašiai, bet jau tai yra pinigai, kurie, nu, pačiupinėjami, vadinkim, tai nėra 30. Tai nėra 50, yra 500 eurų. Iš to, ta prasme, Lietuvoje iš to ir pragyvena žmonės, gan nemažai žmonių. Tai va, tai žodžiu, kainodara pasiteisino ir pakeitimą pasiteisino. Tai mes turim success story ir galim švęsti. Nope. Čia yra viena medalio pusė, yra išlaidos, yra krūva išlaidų ir mes naudojam Toggle com savo laiko sekimui. Tai čia yra pavyzdys Toggle reporto, būtent pagal tą projektą, kokia mena, kiek buvo laiko nuo praeitų metų vasaros. Tai yra 550 valandų, tai padauginkite iš bet kokio jūsų įsivaizduojamo valandinio įkainio ir gaunasi, nu, ta prasme, įskaitant mano market, čia neįskaitant mano šitoj skaliai, šitam grafikė neįskaičiuojamas mano marketingas, turinio rašymas, visi tie tweetai ir panašiai, tai čia tikrai drąsiai galima kalbėti apie 10 tūkstančių eurų ir daugiau investiciją į visą šitą projektą per visą tą laiką. Bet yra ir kita medalio pusė. Mes vis dar kepam projektus. Mes vis dar dirbam per Upworką ir tas quick adminas kaip produktas, jisai kylantis su savo pajamom, jisai nėra gal toks iš karto tikslas uždirbti daugiau, nes mes turim planą B, turim, vadinkim, nu, mes vis dar užsiemam tom, kom ir užsiemam, klientai tik tai biški rimtesni atsirado ir pinigų kažkiek daugiau, tai netgi jeigu pats kokių minės kaip produktas neatsipirktų, vis tiek jisai mums neša pliusą iš to, kad mes sutaupam laiko generuodami projektus ir su kiekvieno kokių minų atnaujinimu mes tame tarpe generuojam jį ir savo, kad kažkokiam kitam projekte pasiteisintų ir nereikėtų rankomis to kurti. Tai va, taip atrodo dabar mano tas cover letter ištrauka per Upworką ir taip aš vis dar randu klientų. Kaip ir viskas dabar išvados iš viso to kelio, ką galima, kokias išvados galima padaryti dėl kainos. Ar yra daug ar mažai tas 999? Yra labai labai įvairiai, priklauso nuo kliento. Kai kuriem klientam yra bet ką mokėti internete yra už ką čia. Ir dažniausiai tai yra klientai iš ten Indijos, Bangladešo ir tų šalių, kurie, nu, iš tikrųjų nedaug uždirba. Ir čia yra toks, kaip čia pasakyti, visuomenės psichologinis dėsnis. Ne tik tai ten Indijoje, o ir Lietuvoje ir visur kitur. Jeigu žmogus uždirba mažai ir jisai turi mažai pinigų,
ir jam tai yra pirkimas gan didelis gaunasi už tos pinigus, tai tada jis ištestuoja, ar tikrai jam to reikia, ar tikrai įrankis yra geras ir jisai numelš, taip sakant, suportą klausdamas apie viską, nes tiesiog jis neturi daugiau pinigų, kad nupirka kažką kitą. Kita medalio pusė yra klientai, kuriam 30 dolerių yra, kaip sakiau, ta poro kavos puodelių. Ar ten vakarienė restorane. Aš tikrai gyvenau Londone ir žinau, kad tokių yra daug. Ar ten tie patys amerikiečiai, ar kad ir Europa. Ta prasme, iš Vokietijos yra tikrai nemažai pirkimų. Olandija, Lenkija netgi. Tai yra žmonės, kurie supranta, kad 30 dolerių programuotojo gali kainuoti valandą arba mažiau, nu plus minus. Ir tas laiko sutaupimas, kokia minas gali sutaupyti valandas arba netgi dienas, momentas, netgi savaitės, jeigu yra nekvalifikuotas programuotojas, vadinkim, kuriam ilgiau užtruktų, tai 30 dolerių yra ne išlaida, o investicija, ypač turint omeny, kad žmogus gauna suportą ir gauna metam ir gauna, ta prasme, jie dar dėkoja ir vos neklausia, kodėl taip mažai. Tai yra minčių ateityje pakelti dar kainas arba įdėti kažkokį dar labiau premium planą su dar kažkokia papildoma funkcijų linija. Tai va, tai tokios išvados, kad kai galvosit apie kainą, bet kokia kaina yra gera, jeigu iš jūsų perka, reikia eksperimentuoti, reikia keisti kainas, reikia bandyti daryti, sakykime, akcijas kažkokias nuolaidas ir panašiai. Beje, čia geras pavyzdys, beje, prisiminiau, kad darėm akciją nuolaidą per naujienlaiškį, sunčiau, kad tik tai šią savaitę nuolaida yra 30%, tiek tam planu, tai buvo 6, ne, 7 doleriai ir, kaip ten gaunasi, 7 doleriai ir 21 doleris atitinkamai, tai buvo tik vienas pirkimas. Ta prasme, šitoj kategorijai ir šitoj kainų kategorijai nuolaidos nesuveikia. Arba ne tai auditorijai sunčiau, arba nesu tokio mesičiu. Toliau dėl auditorijos apskritai, programeriai. Programeriai yra nepratę už kažką mokėti. Nu, ypač Lietuvoje, kur yra viskas pirataujama, čia ir kitas dalykas. Bet ir pasaulinio mastu. Jeigu yra open source'as, Laravelis yra open source'as, viskas yra ten bibliotekos, kam čia už kažką iš viso mokėti. Bet labai gerai suveikia tas pozicionavimas to mūsų QuickAdmino ir aš visur sakau, kad QuickAdminas nėra generatorius, jisai pardavinėjamas labiau kaip paslauga. Mūsų supportas, mūsų servisas, aš pats atsakinėjau į supporto klausimus ir bandau žmonėm padėti tame tarpe, netgi ir padedu ir su Laraveliu pačiu, kai kurie klausimai yra, taip, kaip kažką padaryti Laravelyje, mums negaila padėti, jeigu nedaug laiko atima ir panašiai. Tai labiau čia pinigai yra už tai, kai kurie moka iš tikrųjų už aptarnavimą ir už paslaugą. Gaudasi, kad tu nesi dar vienas pekeris, tu esi paslauga, bet tu tada egzistuoji kitoj rinkoje pagal kitokius dėsnius ir tu tiesiogiai nekonkuruoji su kitais pekeidžiais open source. Ir čia yra susijęs dalykas, beveik nuo pat pradžių įdėgiam live chat funkciją, yra toks nemokamas toktų įrankis, berods latvininkai kurtas kaimynų, ir tas labai pasiteisino. Pasiteisino ta prasme, kad per dieną dabar ateina kokie du žmonės pačiatint, nemažai iš jų ateina pačiatint, kad suprastų nu, patį principą, už ką mokėt, kaip būtent to apmokėjimo. Ta prasme, ką reiškia planas per metus, ką aš gausiu, kaip veikia suportas ir taip toliau. Tai tikrai nemažai atveju, kai po live chat'o žmogus nuperka iš karto, nes tiesiog, kad sako, aš atsakau į kelis klausimus tokius bendrus, ir žmogus supranta, kad rimta hebra, kad yra live chat'as, kad suportas veikiantis, kad yra gyvas žmogus kitam laido gale, ir viskas tvarkoja. Taip pat nemažai žmonių, kurie reportina bugus, jeigu kažkas nesuveikia, aišku, mes patys naudojame Bugsnag ir mes gaunam reportus apie bugus, bet jeigu žmogus iš karto parašo bugą ir jam iš karto atrašo, kad taip mes matome, mes žiūrim ir mes taisysim, tai irgi yra psichologinis momentas, kuris suveikia. Ir aišku, yra krūva pagidavimų tiek mailų, tiek live chatų iš esamų klientų, ko reikia, kokių modulių reikia, kokių naujų funkcijų, ką galbūt galima geriau padaryti. Kai kurie žmonės ten praktiškai užsikrėmų man galvos ir pagidavė ten 10 funkcijų ir nori priority viskam, tai dabar jau pasiekėm tą etapą, kai
pageidavimų jau yra daugiau, negu mes turim laiko fiziškai, pagal tai, kiek dabar investuojama, vadinkim, į mėnesį tam palaikymui, tai atsiranda jų prioritetai, ką daryti, ko ne. Bet ką aš noriu pasakyti, kad live chatas ir bendrai supportas tai yra didžiulis, didžiulis privalumas. Jeigu bendrai package'ai, tie open source'iniai turi supportą tik tiek, kad tu gali sukurti GitHub issues arba nuo geriausio atveju prašyti mail ir tikėtis ten atsakymo, tai pas mus buvo taip, kad mums rašydavo žmonės mailus, mes atsakydavom ten valandų bėgė, vadinkim, ir gaudavo atsakymą arba aš arba kolega, kad wow, aš nesitikėjau, kad realiai gausiu atsakymą, kad realiai jūs atrašysit. Tai va, tas gyvas suportas tikrai padeda parduoti, nes parduodamas būtent tame tarpe ir suportas, ir tame tarpe ir gyvas suportas. Ir aišku, padeda iš brandingo pusės, iš verslo pusės, jeigu tu turi auditoriją. Pavyzdžiui, visos tos verslo knygos, kurios dabar pardavinėjamos su sėkmės istorijom, tu pačiu ten, nežinau, paimt bet ką, Trumpą, Zuckerbergą, Jobsą, Elon Musk ar kažkas tokio, jiem daug lengviau rašyti knygas, tiksliau daryti bet ką iš tikrųjų, nes jie jau turi auditoriją. Dėl to aš tai vadinu, kad jie nesažiningai pasako, jie praleidžia asmeninę detalę, kad jeigu, sakykime, aš esu Elon Muskas ir aš paleidžiu naują projektą, pavyzdžiui, vat šiandien skaičiau antraštę, kad kažkas su menuliu, kad jisai išskraidins du žmonės į menulį. Tai jau apie tai visas pasaulis rašo, nes tai yra Elon Muskas. Jeigu aš pasakyčiau, kad aš skrydinčiau du žmonės į menulį, visų pirma, niekas nepatikėtų, visų antrą niekas nepapausinti niekur, neišgirstų ir taip toliau. Tai tie žmonės, kurie jau turi auditoriją, jie turi didžiulį, didžiulį privalumą darant bet ką. Bet koks naujas paleistas projektas, bet kokia nauja iniciatyva, jeigu reikia kažkokios pagalbos iš community, tai jeigu jūs galvojat apie kažkokį savo produkto paleidimą, tai siūlau būti matomam internete arba asmeniškai kaip žmogui, arba rašyti savo blogą asmeninį, arba kurt kompaniją ir po kažkokiu brandu rašyti kažką, rašyti, filmuoti video, nesvarbu, kurt kontentą ir turėti auditoriją. Auditoriją naujienlaiškį, auditoriją, ten, sakykime, Facebook'o fanų, Twitter'o fanų ir taip toliau. Tai tas žiauriai padėjo. Ir pabaigai, trys skaidrės liko, pabaigai konkurentų yra, jų padaugėjo labai per tą laiką. Ir aš netgi prašiau apie tai straipsnį į populiariausią pasaulinį blogą Laravel.com ir išvardinau 13 tokių generatorių, tame tarp ir mūsų. Ir mano mintis šiandien, kad jie yra kitokie, tai mes netikėtai, labai neplanuodami, bet taip gavusi, sukūrėm savo nišą, patį savo. Tokia gan unikalia. Šitie visi package'ai, jie yra būtent Laravelio package'ai, generatoriai. Yra labai populiarių Laravel Backpack, yra Lara Admin, yra, kas ten dar dabar užkirto ant liežuvio galo. Bet jų yra daug, Voyageris yra vienas iš geresnių dabar atsiradus. Bet jie veikia tokiu principu, kad tu turi projektą, tu įdegi package'ą, ir tu esi iš principo priklausomas nuo to package'o, nuo jo veikimo, nuo jo sintaksės, jeigu tau reikia kažką sugeneruoti, tik tai package'ą tą turi naudoti, jeigu nori sukurti kažką custom ant viršaus to package'o, tu turi analizuotis to package'o vidurius, galbūt kai ką perrašyti, galbūt kai ką ten hackint, hardcodint ir panašiai, plus tu turi mokintis papildomai, kaip veikia tas package'as, kaip kai kuriuose package'uose ten šis yra kosmosas, tu turi mokėti jų sintaksę, sugeneruoti pavyzdžiui komandą, kad menu create su parametrais, parametrai yra masyvas, kiekvienas masyvo elementas yra laukas, tada kiekvienas tas laukas aprašomas dar 10 parametrų, kuriuos tu turi žinoti, ir jeigu kažkurių parametrų nenurodė arba nurodė neteisingai, generavimas nesuveikia, tada tavo admin panelė gaunasi pusiau brokuota, pusiau sulaužyta ir panašiai. Tai va, tokie dalykai yra su package'ais, o pas mus yra kaip ir tas pats, bet iš kitos pusės. Pas mus užeini, sugeneruoji viskas vizualiai, jokios sintaksės mokintis nereikia, jokio helpo beveik nereikia, ir tu prasisiunti Laravelio projektą, kuris nepriklauso nuo jokių package'ų. Mes nedėgiam su tuo projektu jokių savo kokiamin package'ų, išskyrus, kur naudojam data tables package'ą, ten jeigu reikės pačiam Laravelio veikimui, mes neturim savo kaip package'ą kokiam šito vietoj. Ir tada žmogus toliau jau Laravelio programuotojas, toliau jau tęsia darbą kaip Laravelio programuotojas, ne kaip mūsų package'o sintaksės žinovas.
Tai žmonėms patinka ir pats tas modelis užeini, online pasižiūri, prasitestuoji ir dar pažiūri kodą ir tau nereikia nieko mokintis. Sakau, tai yra tas pats variantas, tik tai iš kitos pusės ir dėl to tie konkurentai mums tampa nebe konkurentai, bent jau netiesioginiai. Jie yra konkurentai, jie labiau naudojami tų, kurie nori būtent nemokamo package'o, bet jeigu žmogus nori paslaugos, tai ta prasme eina pas mus ir žmonių daugėja, ir klientų daugėja. Tai mes, kaip sakau, patys sukūrėm savo nišą, o bendrai apie tos kitus generatorius galite pasiskaityti, va čia yra nuoroda, arba paieškokit pagal pavadinimą Google. Ir visai pabaigai šitos prezentacijos vienas iš tikslų pritraukti žmonės prie mūsų veiklos, prie mūsų projekto. Kadangi tas verslas, vadinkim, šiek tiek paėjo ir atsirado daugiau pinigų, vadinkim, nu, kiek daugiau, ne tiek daugiau, bet matosi perspektyvos. Galima sumokėti kažkam iš jūsų, kad padėtumėt mums kurti daugiau, kurti jau ekosistemą ant tos platformos. Tai yra daugiau modulių, daugiau demo projektų, tame tarpe ir vidinės struktūros, daugiau, sakykime, laukų tipų ir panašiai. Tai jeigu kažkas iš jūsų moka kodinti su Laraveliu, turi laisvo laiko po freelancing, tai nėra full-time pozicija, yra galimybė ir full-time, kaip nori. Ta prasme, yra visokių variantų. Turim ofisą Vilniuje, bet jeigu gyvenate ne Vilniuje, tai galima remote viską. Viskas yra derybų klausimas. Ką jūs mokat, kiek galite prisidėti, kiek turite laisvo laiko, kiek norite pinigų, kiek mes galime mokėti pinigų ir tada derinam ir žiūrim, ką šitoje vietoje galim kartu nuveikti įdomaus. Jeigu susidomėjot, jeigu norit prisijungti, tai kitoje skaidrėje bus mano kontaktai arba susiraskit Facebook'e asmeniškai ir pakalbėkime. Kaip ir viskas, jeigu turit klausimų, tai galite po šito video įkelti YouTube'e klausimus arba rašyti vat, šituo mailu, išbandyti galite vat, šituo adresu ir yra mūsų Laravel Daily oficialus adresas. Ir ačiū Jums uždėmesi, ačiū tiem, kurie iki galo pažiūrėjo. Ir tikiuosi, kad ta istorija, kur kad mino, čia nebuvo reklama, ta prezentacija, čia buvo labiau istorija verslo, kaip programeriai bando daryti verslą. Čia buvo kaip būtų pasakos, koks pavadinimas, kaip programeriai verslą, kažkas tokio. Tai va, čia toks buvo tikslas parodyti tiem iš jūsų, kas nori iš programuotojų kurti savo produktus ir iš jų uždirbti, parodyti vieną iš variantų, kaip pasisekė mums arba nepasisekė. Galbūt jums sekėsi geriau. Jeigu turit kuo pasidalinti, tai parašykit, galbūt padarysim kažkokį video apie jūsų produktą, arba kokį interviu, arba straipsnį, visokių variantų. O tam kartui ačiū uždėmesį, aš tikiuosi, kad video įsirašė gerai, dabar žiūrėsiu kaip tik, ar aš čia neveltui tą pusvalandį ir kažkiek čia laiko praleidau. Ir iki kitų susitikimų internete.